baigia augimui ir brandai, ant žemės gyvi ir po ją, paženklinti lietuvybės randais, prie savo kalbos prikalti, prie istorijos prirakinti. Žmonės jūs nekalti, jūs tik labai iškankinti, bet jau atrištom akim ir kaip vėliava jau pakilus. Šiandieną klubą atstovaus klubo vadovė Dalia Griškevičienė ir Diana Stungurienė. Gyvenimo kryželis. Jis nuolat su manim ir manyje. Prisimenu ar pamirštu, jis su manim, su juo gimiau, su juo ir mirsiu, kad prisikelčiau jo tvirtesnį, naujiems išbandymams, pagundoms ir džiaugsmams. Lygiadienį vasaros nieko nestinga, it ožkos ragas vėl prasmę gavęs, smilgo šnibžda visai neprasmingai, erzina vėją piemenės žalios. Rankos pailsusios guli skreite, nenoriu net savo gražiai atrodyti. Atpirkimo ėriukas vaikystės kieme slepęs šešėlį, šunis vengia lodyt. Tai tokioje istorinėje vietoje aš paskaitysiu eilėraštį Karalienės. Pro šimtmečių valą žvelgia į mus karalienės, šlovės ir garbės lydimos, karčią taurę kančios, lygi dugno išgėrusios, savo vyrams valdovams meilę ir guolį klojusios. Aš noriu girdėti tave, matyti tave, aš noriu priglus prie tavęs, pasidžiaugti spalvų derinį, lapų šnabždesį, pajus savo šilumą gaivę, klausytis garsų, virpesių ir dainų. Aš noriu skambėti dainoje, aš noriu gyventi tavyje, tik su posmų melodija, aš dar gyvenu mano žemę. Vasaros vėjai einu, eidamas save išdalinu, bet tiems, kuriems labiausiai reikia, pamirštu pasakyti svarbiausius dalykus. Nesuprantu savęs tokio. Kodėl nemoka mintimis sugrįžti dienas, kurios lyg pasakoj, tada spalvom nušvito. O jeigu kasdienybė surutina, įkyriai, sunkiai slegia ir viskas nusibodo, nuplaukė, nublanko, paklausk savęs, jei sveikas, ko nori žmogau? Šalvena rugsėjo naktis, o jie sėdi prie židinio dviese. Jie žino, yra mylima. Tačiau tai jos nejaudina. O tas kitas seniai nebemylimas, netgi nekenčiamas. Tačiau jis to nenori žinoti. Jis arba čia arba paleido vėjais, o laiko neįdėsi, ją neįgausi. Jis arba čia arba paleido vėjais. Gal esi tiek svarbus, kiek duodi. Žmogui, bitei, tekančiam vandeniui. Būna laikas, kai pasiduodi, nes esi pats savęs išsigandęs. Būna laikas, šitoks netyčinis, kai prie finišo pakerta kojas. Tai gera, tai liūdna, taip nuolatos būna ir sėjam vėl grūdą, sumėtom į krūvą ir nieko nepešia. Visai nesupratę, žingsniuojam alėją, turbūt rudenėja. Ačiū. Kiek daug aš turiu, upės muzikinį čiurlenimą, krebždutės lizdą palėpiai, kalenantį gandrą ant stogo. Dar turiu tavo stiprias rankas, taip švelniai mane apkabinusias, ir širdį, tavo mylinčią širdį. Ar galima ko nors daugiau norėti? Rugpjūtis.
Į finišą jau lekia mano vasara. Čiobreliai ir gysločiai sudžiovinti, stipresnis vėjas jau į sąsparas rudens įpūsti bando mintį. Su ta mintim save vis budini, gėlėtą vasarą čiumpi užskreito, bet pasigauni vien tik rudenį. O vasarai sudie ir iki greito. Akinių stiprumas dar ne senatvė, darbas virš pensijos dar ne ilgas gyvenimas. Ištryškusi ašara dar ne jautrumas, pinigų kiekis dar ne pilnatvė, raukšlės kūne dar negrabo dangtis. Rytais žodis svaigina lyg vynas, išdykęs šviesos spindulys, pažadinti žodžio atskris. Rytas sveikins pabudę balsai, pažiūrėk kaip gražu, ar matai. Jei pasieksiu Vilnių, ten tai atsigausiu. Gal sakau į Seimą kaip nors prasibrausiu. Visus apkabinsiu, gerus darbus duosiu. Į Kaltėnus per šventes tikrai atvažiuosiu. Mokesčių mokėti niekam nereikės. Daktarai prieš mirtį kompresą uždės. Tik nesakyk, kad vasara jau baigės. Nepastebėjai, kada buvo jos pradžia. Dar neseniai gandrai lizdus tik supo, o jau išskristi ruošias palengva. Tik nesakyk, kad vasara jau baigės, kad jau ruduo, galbūt visai šalia. Kas ją primins? Gal žiemą baltos snaigės, suspindusios tavajame lange. Ačiū. Buvome šiltas vasarvidžio gūsis. Dienos sugėręs lyg orys, vakarų burtuose paklys pavakarys. Išties rankas, sparnais pavirs ir kils ražienų ežerais gandrai į dangų. Mylėk, jie šauks, sulauk, pasižadu, lyg sodo obelis po langu. O širdyje manoji vėtros tebesiaučia, vis laužo nevilties kreivus medžius. Tik šakos susipynę, užstoja saulė šviesą. Nelengva, oi nelengva, išėjimą rast. Sunku būt nuoširdžiam, įrodyti tikrą tiesą, o dar sunkiau ištarti. Mylėki ir suprask. Tekėk, o palėlį gyvas teis, ką omžina pondėva jūrė, tavo čistamo praustus, ką žmogus sulaukęs nakteis, rytmetė imtus laukti. Mūsų kalba pirma raidė ir žodis, tėvų viltis ir meilė, koplytėlė kieme. Mūsų kalba neužėlintis kelias į namus ir tėviškis kvapas vaiskus. Žiniai, tai protėvių vaikai, yra mums jų palikimas, nešti čia žinią Lietuvos vaikams ir perduoti tą meilės dėją ateityje. Laiminga meilė viešpataus ir mūsų pagarba šiai protėvių didybei. Rasa ten laša nuo lelijų, lyg dalgio ašmenys gaili, ir pjauna širdį, tarsi dobila, lyg jaunies, lyg pašaknų, o vakarais kažko taip tolima, kažko nėra lyg artimų. Jeigu tu atėsi, nustebs pamats, ką piktų žmonių žuodė, lyg piktžuolis keruojas. Ir kaip mūsų pačių iškonkinta žemė, dėl visų aukojas. Prašau, atek. Netidėk niek rytojau, nes rytojaus gali nebūti. Prašau, atek. Aš tavęs lauku, kiekvieną naktį, kiekvieną dieną. Prašau, atek. Neneškite. Man liūdėsio gėlių nuvys, netek žydėjimo stebuklo. Sustoja kryžkeliai tarp vėjų keturių. Paleiskit aitvarai žodžius,
tarp tirpstančio rasoto rūko. Upeliais vandenys nubėga, užgesta dienos naktyse, tik meilės dainos pasilieka ir skamba mūsų širdyse. Akim paglostau pelkės sunkėjimą, atspindius laiką ant mėdių žeiviem, saulėtekės silkus vedo deiną, šiandieną rektau jau. Gražios nakties, gražios likusios vasaros ir iki kitų pasimatymų.